Nuo kada mokamos išmokos už deklaruotą plotą? Informuojame, kad išmokos už deklaruotą plotą išmokamos nuo gruodžio 1 dienos iki kitų kalendorinių metų birželio 30 dienos, o valstybės narės iki gruodžio 1 dienos, bet ne anksčiau kaip spalio 16 dieną gali išmokėti iš ankstines išmokas. Daugiau informacijos rasite Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje, taip pat susitikime agentūros socialinių medijų Facebook, LinkedIn bei YouTube paskyrose. Spauskite prenumeruoti ir gaukite aktualiausias naujienas akimirksniu.